Vieta. Negimtojoj šaly mokiausi jaukintis laikinumą. Įsistatyti save 6 mėnesiams į rutulį, kurį pakračius sninga. Tokius žmonės parsiveža iš svetimų kraštų, paprastai tų, kuriuose iš tiesų nesninga. Ir paskui ištraukti, permirkusią, apaugusią dumbliais ir midijomis, ir statyti kitur į ūžiančias ofisų prerijas, telefono skambučių, eksporto vadybininkų, klientų aptarnavimo specialistų rojų. Acetonu mirkiau odą, krepšiau kriauklės nuo galūnių, moliuskus iš ausų. Labą dieną, aptarnavimo skyrių specialisto asistentė Tarta klausa. Labą dieną, skambinu jums iš Italijos, iš praeities, iš sniego rutulio, dėl statybų. Žinote, girdėjome daug nusiskundimų. Stiklinės sienos vis dunda, kai kur net įskilo, ir sniegas labai nekokybiškas, nepanašus į tikrą. Atrodo, nelabai kaip jums sekėsi, nepastatėte savęs į vietą.